Nu, labas rytas. Pagaliau rytas, įsimiegojom gerai. Aišku, surizikavau nesitemti palapinės užties iš savęs. Tai miegojau po atviru dangum, tik tai kilimėlis ir miegmaišis. Aišku, kai visada rizika pasiteisino, sakyčiau, 90%. Kodėl? Todėl, kad gavau mažą truputį lietaus. Tai va, kaip ir vidėjau, nakvojau vilko guolyje, prie įrengta stovyklavietė, nesirinkau viešbučio. Visai smagiai vakare pasėdėjom, čia vokiečiais, su vokiečiais ir olandais. Žmonės keliauja, vieni jau pensininkai, tai namus pardavę, gyvena tik tai kemperyje, tai, kaip pasakyti, kemperių bendruomenės nariai. O kiti, juokingiausia tai, kad namus turi, bet užleido vaikams. Tiksliau, kaip supratau, nesakė, kad išnamavo, bet užleido. Tai jie turėjo keliauti 2 metus į Aziją. Tai yra Kinija, Mongolija ir taip toliau. Ir gavosi karantinas. Visų sienų uždarimas, jiems planų sugriovė, tai dabar nežino, ką darys, kol kas irgi linksmai gyvena. Nu, 2 metus, sakė, tikrai nekeliaus, bet kažkas galvos. Tai va, buvo linksmų istorijų. Todėl kartais verta apsistoti kempinge, tokiam nakvoti, negu eiti viešbutį. Nu ką, darom pusryčius greitus, dabar yra 7 valandos, šiek tiek leidau savo pamiegoti šiandien. Papusilčiaujam, aplankom vilko guolį ir tada galėsim judėti. Nu, čia jau budilnikas dirba vilko guolį. Kaip suprantu, vyksta statybos rekonstrukcijos darbai, greičiausiai ta kelių darimas, nes va, važiuoja bičas, triukšmauja jau nuo turbūt 6:30, veža bardiūrus. Net rinkelės greičiausiai, toks skirtumas ką veža, esmė tame, kad čia vyksta irgi remonto darbai. Tai va, varom pusičiaut, kavos ir į trasą. Aišku, grilio šiandien nekaisiu, kaisiu dujinį griliuką greitai, kad pasiruoš, kad nereikia nieko laikyti. O gal ir užkaisiu, nežinau dar. Einu, nusipraust, dantis įsivalyt ir nuspręsim. Tai va, po dušo nusimaudęs, labai smagu dabar, jaučiuosi tikrai smagiai, super. Ko man patinka kempingai, tai kad visuomet yra šioks toks komfortas, tai yra tualetai, dušai. Kodėl aš atsidūriau vilko irštvoje, va čia yra didelis klausimas visiems, nors sakiau, kad aš nevažiuosiu. O planai pasikeitė dėl to, kad iš tikro daug mąsčiau, kaip palyginti Manorsk muziejų ir vilko irštvą. Nes kaip ir reklamuoja, kad ten irgi analogas irštvai, visa kita. Su tuo nesutiksiu. Taip, ten yra ekspozicija gintaro kambario, imitacija U-42 povandeninio laivo. Bet visa situacija ten yra prastesnė, ten dar tik taip kūrės. Čia jau yra sutvarkyta. O kaip ir mato, tai nuta keliu, išvalyti bunkeriai, taip sakant, iškirsti medžiai. We'll be right back.
tiesiog, kad suprasti istoriją, tu matai, kaip tai atrodė. Šiaip, čia netgi verta apsistoti nakčiai, nebūtinai kempinge, galite apsistoti viešbutyje. Viešbučio kaina žmogui 22 eurai kažkas tai tokia. Tikrai nesudaro kainos. Vien dėl to, kad galima naktį čia pasivaikščioti. Niekas jūsų nekontroliuoja. Tai yra tikrai super reikalas. Čia prieinu ekspoziciją, kai aš suprantu, memorialas padarytas lenkų kariams. Kai matot, visai prieš kiek tai metų buvo, tikrai viso šito nebuvo, buvo panašus bardakas, kaip ir anam muziejuje. Čia ekspozicija padaryta, paminėti žuvusius lenkų karius. Yra kaip yra, karas buvo karas, istorija. Reikia istoriją mokytis, kad daugiau tų pačių klaidų nekartoti. Aišku, čia galite užeiti, pasižiūrėti. Filmą bus, aišku, greičiausiai apie šitą muziejų, kaip jisai kūrėsi, Hitleris, kaip statė ir visą kitą. Nežinau, nebuvau, tik tai sprendžiu iš to, ką aš lankęs panašiuose objektuose pas lenkus. Aišku, ir gal nusipirkti kažkokius tai suvenyrus, visą kitą. Bet šiandien mūsų tikslas yra ne suvenyrai, ne kažkas, o tiesiog. Tai va, kaip ir minėjau, tikrai sutvarkyti. Anksčiau tų takelių nebuvo, galiu dabar įjungsiu kamerą tai, kad matytumėt, aš iš kadro dingsiu jums nuobodaus. Matot, kaip sutvarkyti aplinką. Padaryti takelį, prašau. Ne ką prašiau, turbūt grindinis neprastesnis nei pas mus Kaune. Na, ar Vilniaus Gedimino prospektas. Prašau, tvarkinga, faina. Čia yra bunkeris dabar, kuris, nežinau, parašyta numeris 6, reiktų pasižiūrėti aprašymą. Tikrai įspūdingai sutvarkyta, žinokit, pagarba. Lenkai moka daryti biznį šitą. Ypač kas susijęs su turizmu, jie suprato, kad įrengus galima iš to gyventi. Žiūrėkit, kaip įrengtas Dansko fortas. Biškį grįšiu atgal, tai yra shelter bunkeris svečiams, reiškia čia. Jeigu vykdavo kažkoks oro ataka, užpuolimas, čia slėpdavosi, turėjo vyktų užpuolimas, čia slėptųsi svečiai. Aišku, kai visur storos betoninės sienos, bet galite įsivaizduoti, kokios storios sienos. Galim užeiti. Kiek toli eisim, nežinau. Viskas perdaryta, uždaryta. Nu, va čia, kad nelandžiatumėt, padaryti tą kelią uždaryti. Anksčiau buvo galima čia praeiti, matomai yra susižeidusiu. Tai vat, įsivaizduokit, kad visas tas betonas virš jūsų yra betonas. Kokia 4-5 metrai turbūt aukščio betono. Visa kita yra patalpos, tai yra tikrai nedaug vietos jums čia. Ne erdvus penthouse'ai. Gerai, judam toliau. Kažkokią kitą slėptuvę gal rasim.
turėtų būti šiaip, tai jeigu neklystų, kareivinės. Nes kareiviai turėjo irgi kažkur gyventi, slėptis. Kažkas panašaus yra už jų. Ten toliau praeisim. Kas čia momentui įrengta, aš nežinau. Užrašyta, muziejus dabar padarytas. Bus galima užeit, pasižiūrėt. Au. Čia yra planavimo patalpa. Tai čia šitoj patalpo turbūt ir buvo kėsintasi į Hitlerį. Jo, va, prašau, kaip padaryta imitacija arba atkurta patalpa. Gražu žiūrėt, kas kur buvo, ką darė, daugmaž išdėliojimas, kaip atrodė seifas, to laikotarpio galite pasižiūrėti. O tas čimodaniukas arba lagaminas pagrindinis, aišku, ąžuolo kojas, kurios apsaugojo Hitlerį. Logiškai, kad čimodanas buvo ne vietoje padėtas. Būtų šiek tiek kairiau ir būtų darbo atlikęs savo laiku labai puikiai. Ekspozicija maža, kas buvo rasta čionai vietoj. Galite pasižiūrėti video, kaip archeologai kasinėja, ką randa. Čia originalios durys įėjimo į kažkurį bunkerį. Tai va, šiaip taip atrodo šitas muziejus. Tiksliau, visas kompleksas. Čia turbūt dabar matome video po pasikėsinimo, kaip atrodė viskas. Po sprogdinimo vyksta tyrimas, matom nuotraukose. Nu, įvyko, kas įvyko.